Vykdėme. Iš 23 pasiūlytų sportininkų išrinkome vieną geriausią jaunąją sportininkę ir 10 talentingiausių. Pasveikinti 2010 metų talentingiausių Šiaulių miesto jaunuosius sportininkus kviečiame Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorių Vladą Tomulevičių ir kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėją Gintarą Jasiūną. Skelbėme 2010 metų miesto talentingiausius jaunuosius sportininkus. Tomas Galkos, graikų romėnų imtynės, treneris Vidmantas Žibutis ir Aivaras Kasevičius. Europos jaunių čempionato 12 vietos, Lietuvos jaunių čempionato 1 vietos, Lietuvos jaunimo čempionato 3 vietos, tarptautinių graikų romėnų imtynių turnyro 1 vietos laimėtojas, Lietuvos jaunių rinktinės narys. Treneris Vidmantas Žibutis ir Aivaras Kasevičius. Eva Gliožerytė, plaukimo sporto šakos sportininkė. Lietuvos mergaičių iki 13 metų plaukimo rungčių rekordininkė. Lietuvos jaunučių plaukimo žiemos pirmenybių 100 ir 200 metrų laisvojų stiliumi 1 vietos, 100 ir 200 metrų plaukimo rungtyje nugara 2 vietos, estafetės 4 po 100 metrų laisvojų stiliumi 3 vietos ir daugelio kitų Lietuvos varžybų prizininkė. Kadangi sportininkė serga, prizą perduodam treneriui Robertui Šiaučiui. Simona Grubliauskaitė, žolės riedulys, nacionalinės jaunimo rinktinės narė, Europos moterų uždarų patalpų čempionato 8 vietos, Europos jaunimo čempionato 7 vietos, Europos moterų uždarų patalpų klubų čempionų taurės 5 vietos, Europos moterų žolės riedulio klubų čempionų iššūkio taurės 5 vietos ir Lietuvos moterų čempionato ir uždarų patalpų čempionato 1 vietos nugalėtoja. Jos trenerė Genė Jodienė. Domantas Norkus, šaškų sporto šakos sportininkas, pasaulio jaunučių paprastųjų šaškų žaibo čempionato 1 vietos, pasaulio jaunučių paprastųjų šaškų čempionato 3 vietos, Europos jaunučių paprastųjų šaškų čempionato 2 vietos, bei Europos šimtalangių šaškų jaunučių čempionato 8 vietos ir įvairių Lietuvos varžybų, šalies varžybų prizininkas. Jo trenerė Sandra Laurutienė. Gabrielius Fabijanskas, BMX sporto šakos sportininkas. Jo trenerė Donata Šiaudvytė. Jis Europos iššūkio varžybų 8 vietos, Latvijos čempionato 1 vietos, Lietuvos čempionato 1 vietos ir Lietuvos iššūkio taurės varžybų 1 vietos laimėtojas. Gabrielius Fabijanskas ir Donata Šiaudvytė. Vytautas Poškus, regbininkas, jo treneris Augustas Taralis, Lietuvos nacionalinis ir jaunimo rinktinės narys, regbio 7, Europos vyrų regbio 7 čempionato 11 vietos, Europos jaunimo U20 čempionato 1 vietos ir Baltijos regbio 15 taurės 2 vietos bei Lietuvos čempionato 2 vietos laimėtojas. Vytautas Poškus ir treneris Augustas Taralis. Krepšininkė Laura Svarytė, jos trenerė Jurgita Užgainė. Lietuvos jaunių rinktinės narė, Europos jaunių krepšinio čempionato 6 vietos ir Lietuvos jaunių merginų krepšinio čempionato 3 vietos laimėtoja. Sportininkė yra išvykusi, tad dovanojimus atsiima trenerė Jurgita Užgainė. Benas Šireika, tinklininkas, Lietuvos jaunimo ir jaunių rinktinės narys, Pabaltijo jaunių sporto mokyklų klubų tinklinio čempionato 1 vietos, Pabaltijo šalių jaunių nacionalinių komandų tinklinio turnyro Baltika 2013 vietos, Lietuvos vyrų tinklinio čempionato
pirmos vietos, jaunimo čempionato antros ir jaunių čempionato pirmos vietos laimėtoja. Jo treneris Aivaras Strošas. Tenisininkas Julius Tverijonas, jo treneris Šarūnas Kulnys ir Rita Romancovienė. Europos teniso asociacijos jaunių 16 metų ir jaunesnių turnyro Šiauliai Open pirmos vietos, Europos teniso asociacijos jaunių 16 metų ir jaunesnių turnyro Lavnieke Open pirmos vietos, Tarptautinės teniso federacijos jaunių 18 metų ir jaunesnių turnyro antros vietos, prie Lietuvos jaunių 16 metų ir jaunesnių čempionato pirmos vietos laimėtojas. Julius Tverijonas, treneriai Rita Romancovienė, Šarūnas Kulnys. Karate Shotokan sportininkas Lukas Urbanas bei jo treneris Egidijus Daknys. Skudant pasaulio Karate Shotokan čempionato individualios kumite rungties antros vietos ir komandinės kumite rungties trečios vietos laimėtojas. Bei pasaulio Karate Shotokan 16 ir 17 amžiaus grupių čempionato individualios kata ir kumite rungčių trečios vietos laimėtojas. Lukas Urbanas. Na ir, kaip ir minėjau, buvo išrinkta pati geriausia ir talentingiausia jaunųjų sportininkų sportininkė, tai Dovilė Dzindzaletaitė, jos treneris Juozas Krygo, lengvatletė trišuolininkė. Ji yra Lietuvos olimpinės pamainos, besirinkiančios Rio de Janeiro olimpinėms žaidynėms rinktinės narė. Pirmųjų olimpinių jaunimo žaidynių 8 vietos laimėtoja. Europos jaunių olimpinės atrankos varžybų 4 vietos. Lietuvos lengvosios atletikos federacijos taurės vasaros čempionato 2, Lietuvos vasaros čempionato 3 ir vasaros jaunimo iki 20 metų pirmenybių 1 vietos laimėtoja. Audringi plojimai Dovilei Dzindzaletaitei. Dėkojame jauniesiems sportininkams ir jų treneriams. Žodis Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriui Vladui Damulevičiui. Mėly sportininkai, jų treneriai, aš noriu jums palinkėti, kad jūsų darbo, talento dėka trenerių irgi darbo dėka, kad jūs kiltumėte apdovanojimo pakylos vietose kiekvienais metais bent po vieną laiptelį. Tie, kuriems gal mažiau pasisekė ir lygote šiais metais netoli pakylos, linkiu kitais metais ant jos užžengti. Sėkmės jums. Norime padėkoti 2010 metų Šiaulių miesto pagrindiniams sporto rėmėjams. Jie išties nusipelnė visų mūsų nuoširdžiausios padėkos už ištikimybę sportui, žaidimų komandoms, sportininkams ir mieste vykusiems sporto renginiams. Tik jų dėka mūsų miesto sportininkai, komandos galėjo sėkmingai startuoti varžybose ir ginti miesto garbę įvairiose tarptautinėse šalies sporto arenose. Tad dėkojame šiems rėmėjams uždarai akciniai bendrovei Apstaga, akciniai bendrovei Gubernija.